Sveiki, siūlau pasimokyti tokį gražų kombinuotą ritmą. Ką aš čia panaudojau? Aš panaudojau standartinį 4/4 arpedžio, kurį, tikiuosi, jau mokate, ar ne? 4/4, jeigu grojame aštuntinėm, aš naudoju 8 garsus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir šiuo atveju ant penktos dalies, penkto garso, aš užgavau ne pirmą stygą, kaip priklausytų, bet paprasčiausiai vietoj jos mušiau per stygas ir gausiu 1, 2. Ir šiuo atveju kas yra sunkiausia? Yra sunkiausia po mušimo, kadangi dešinė ranka atsiranda gana žemai, staiga grįžti ir pataikyti į trečią stygą. Tai prie šito teks šiek tiek laiko sugaišti, bet bus labai gražu. Nes tuo pačiu galite miksuoti. Pavyzdžiui, pragroju tik arpedžio vieną posmelį, o kitą jau truputį pridėdamas emocijos, jau panaudoju ritmiką. O galite iš vis miksuoti, vieną kartą pragroti tik arpedžio, kitą kartą su ritmu. Tai bus visą laiką įvairiau, įdomiau ir jūsų atliekamos dainos akomponuojasite, kurioms tikrai gražiau skambės. Siūlau pasimokyti. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.